Tai gerai, tai apie pirmą dieną gal nekalbėsim, apie antrą dieną pakalbėsim. Kaip sekėsi šiandien mums antrą dieną? Šiandien puikiai, bet norėčiau apie pirmą pašnekėti. Pakalbam apie pirmą dieną, treniruočių dieną. Pirmoji buvo iš tikrųjų, jeigu taip sažiningai, baisi. Man kodėl? Buvo šiek tiek nejauku. Kas nutiko? Galvojau, ar mes susitvarkysim, ar tikrai sugebėsim, kaip parodė šį dieną. Taip, viskas buvo toks. Vakar, aišku, mes praleidom ant vandens turbūt netoli 6 valandų. Truputėlį ilgiau negu kad net planavom. Tai iš tikrųjų tai davė savo. Aišku, vakar buvo ir stiprus labai vėjas. Tai žinoma, visiems įvedė tokį įnešį stresą. Šiek tiek daugiau, tai šiandien visi ramiau jautis. Na, o šiandien taip jau, sakykime, jau įlipus į laivą net iš šito jautėsi, kad visi jau žino, ką daryti. Žino savo vietas. Išvartavimas prasidėjo, ten šiltoja, tas tą, išplaukus vėl, visai neblogai. Kokios prognozės rytoj? Na ką, rytojus, iš tikrųjų, jeigu kalbėt apie vėją, tai jo bus mažiau, panašu, kad bus mažiau, tai mums, sakykim taip, laivui, tai greičiui nėra gerai, daugiau mums geriau, bet įgulai ir visam darniam darbui tai tikrai padėjo, silpnesnis vėjas. Tai tikiuosi, kad na, plauksim rytoj, taip nutarėm šiandien per mūsų susirinkimą, tavo paskutinį, ką tik grįžus patrinuodės, kur buvo tai, kad elgsimės taip pakankamai konservatyviai, ne reikės man čia bus šiek tiek sunku, reikės save suvaldyti, taip kada esi taip nepratęs, nu, tas azartas daro savo ir kartais pasiduoti, tai va čia žinau tą jausmą, žinau tą situaciją. Tai laukia ir komandas įgulos ir tavęs iššūkis. Taip, 100%. Ką, vėjo tada pirmą dieną? Vėjo.